Šį vakar žiniose kviečiame žiūrėti. Ministerija įtaria bedarbius piktnaudžiaujant neįgalumu. Šiauliuose surengta katalikiška šeimų šventė vėl sulaukė didžiulio tikinčiųjų dėmesio. Neturintys už ką išgerti jaunuoliai Šiauliuose pradėjo užpuldinėti senyvas moteris. Labas vakaras. Jūsų dėmesio iš Šiaulių televizijos žinių tarnybos parengtos pirmadienio naujienos. Sveikatos ministerija pastebėjo tendenciją, kad ten, kur didelė bedarbystė, daugėja žmonių norinčių gauti neįgalumo pažymą. Medikai patvirtina šią pastabą. Bedarbiai primygtinai prašo juos siūsti į nedarbingumo nustatymo komisijas. Šios nesažiningumo šešėlio kratosi. Atmetama daug prašymų nustatyti neįgalumą. Tačiau ir komisijos patvirtina tą patį. Neįgalumo siekiantys žmonės net verkia ir grasina. Net sveikatos apsaugos ministras atkreipė dėmesį tai, kad daugėja žmonių prašančių o ir gaunančių neįgaliojo statusą. Gali būti, kad kai kurių regionų gyventojai to siekia norėdami turėti lengvatų ir pragyvenimo šaltinį. Tokios mintys kyla skaičiuojant neįgaliųjų daugėjimą kai kuriuose regionuose. Neįgaliųjų statuso dažniausiai siekia ir gauna tų regionų gyventojai, kur didesnė bedarbystė, pavyzdžiui, Pakruojo rajone. Ir jeigu kiekvienas šeimos gydytojas turi teisę siūsti žmogų, nes žmogus to reikalauja, žmogus yra tokių, kur reikalauja ir jeigu žmogus reikalauja, šeimos gydytojas neturi teisės nesiųsti. Medikai kratosi įtarimų, kad padeda gyventojams gauti neįgalumą ir pripažįsta, kad rajono gyventojai tikrai siekia gauti pajamas garantuoti socialinį statusą. Dėl to, kad kiekvienas mina poliklinikos lengsti ir vis tiek, kaip ten bebūtų, yra toks posakis, duokis žmogų lygą rasim. Ir jeigu žmogus iš tikrųjų jisai turi kantrybės, jisai praeina ten visus specialistus, jam nepavyksta pirmą kartą, jisai eina antrą kartą. Jis yra, darbo neturi, laiko turi ir susirinka žmogus pažymas. Taip, viską būna. To neatmeta ir neįgalumo nustatymo komisija. Pasak jos narių, žmonės neretai siekia, kad būtų nustatytas kuo aukštesnis nedarbingumo procentas. Šito turbūt jų, kaip čia pasakyti, norai yra, aišku, visados lūkesčiai yra dideli, kad jiems ir turėtų būti nustatyti didesni, reiškia, neįgalumo ar darbingumo procentai. Yra tokių dalykų, yra kada ir tiesiog yra grasina, yra prašo, yra verkia ir taip toliau, bet tai aš dar kartą kartuoju, mes negalime, vadinkim, pagal emocijas nustatyti tos dalykus. Komisija sako, kad negali būti įtarinėjama neskaidrių darbų. Ta turbūt, kad čia negali būti tokio dalyko, kadangi mes tikrai dirbame ne su jų emocijom, o dirbame grinai pagal tuos faktorius, kuriuos mes gauname medicininėse tuose dokumentuose, tai viena. Antra, mes visada siūlome žmogui, jeigu jisai jaunas yra, pereiti profesinę reabilitaciją ir siūlome, reiškia, va, kreiptis į darbo biržą ir tenai atsiunčia, reiškia, tuos nukreipimus ir mes siūlome jiems pereiti kažkokią darbingumo tą programą. Sveikatos apsaugos ministras viešai išsakė nuomonę, kad tendencija, kai vis daugiau gyventojų siekia gauti nedarbingumą, darosi panaši į didelio masto sukčiavimą. Tačiau nubaustų nėra. Visoje šalyje dviprasmiškai vertinama ir daugybės diskusijų sulaukianti daugiabučių renovacija vis dar stringa. Šiauliai neišimtis. Paskelbtame antrajame projekto etape panoro dalyvauti vos 30 daugiabučių. Neatmetama, kad šis skaičius dar gali sumažėti. Pirmojo etapo dalyviai taip pat susiduria su įvairiomis problemomis. Taisomi planai, gyventojai nesirenka į susirinkimus ar nori keisti projekto administratorių. Mūsų mieste, kaip ir visoje šalyje, stringanti daugiabučių renovacija vis dar skeptiškai vertinama gyventojų. Antrajame renovacijos projekto etape panoro dalyvauti tik 30 daugiabučių. Visi jie praėjusį mėnesį buvo patvirtinti aplinkos apsaugos ministerijos. Savivaldybėje šiuo metu jau yra patvirtinta darbo grupė, kuri rūpinasi energetinio naudingumo sertifikatų ir investicijų planų pirkimu. Tikimasi, kad šių darbų pirkimui konkursą pavyks paskelbti dar šį mėnesį. Anot savivaldybės atstovo, antrojo etapo išskirtinumas toks, kad atsirado kur kas daugiau bendrijų norinčių dalyvauti projekte. Didžioji dalis, galbūt ne didžioji, gal pusė namų yra bendrijos. Kaip pirmame etape dalyvavo tik tai viena bendryje.
Pirmajame renovacijos etape dalyvauti panoro 18 daugiabučių, tačiau kol kas parengtus renovacijos planus patvirtino tik 11 dalyvių. 5 planai yra taisomi, mat nei vienas iš savivaldybės pasiūlytų variantų netiko. Yra pasiūlomas variantas, du variantai, visada siūlom du variantus. Pirmą ir antrą, kurie skiriasi kokybė ir kaina. Tai gyventojai dabar nori padaryti dar trečią mišrų tokį variantą ir bus vidutinė kaina ir kokybė. Tai mes neatsisakom, darysim. Iš pirmojo etapo renovacijos projekto du daugiabučiai iškrito, mat vieno jų gyventojai nekarto neatvyko į organizuojamus susirinkimus. Kito pageidavimu pakeistas administratorius, vietoj savivaldybės pasirinktas Šiaulių būstas. Tikimasi, kad šio etapo darbai prasidės jau šį pavasarį. Šiauliuose iš viso yra daugiau nei 1000 daugiabučių, tačiau pilnai renovuotų vos 10. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Didžiasias metų šventes šiauliečiai išlydėjo kartu su trimis karaliais. Kaip ir kasmet, miesto bulvaru žygiavę orkestro lydimi Evangelijos išminčiai Kasparas Merkelis ir Baltazaras praeiviams linkėjo laimės, o ant pastatų durų tradiciškai rašė simbolinius inicialus, kurie kaip tikima namus saugo nuo blogio. Sausio 6 nuo seniausių laikų žymi trijų karalių šventę. Pagal tradiciją tą dieną reikėtų nupuošti eglutes ir taip palydėti svarbiausias žiemos šventes. Katalikų bažnyčios liturgijoje ši diena skirta prisiminti Naujajame testamente aprašytam įvykiui, kuriame pasakojama apie išminčius stebuklingai žvaigždėnių švietus kelią iš rytų į Jeruzalę atkeliavusius aplankyti gimusio kūdikio žydų karaliaus. Šiauliuose Evangelijos išminčiai tradiciškai apie save priminė patys. Karaliai Kasparas, Melchioras ir Baltazaras lydimi orkestro žygiavo miesto bulvaru, sveikindami visus praeivius ir kviesdami juos prisijungti prie iškilmingos eisenos. Evangelijos išminčiai žygiavę Šiaulių miesto bulvaru ragino ant namų, o taip pat parduotuvių ar kitų pastatų durų užrašyti jų vardų inicialus. Tai nuo seniausių laikų išlikusi tradicija sausio 6-ąją bažnyčioje pašventinta kreida ant namų durų užrašyti pirmasias trijų karalių vardų raides su kryželiu prie kiekvienos. Tikima, kad šitaip namai bus apsaugoti nuo piktųjų dvasių. Naujajame testamente sakoma, kad trys karaliai gimusiam kūdikiui nešė ypač vertingų dovanų – aukso, smilkalų ir miros. Šiauliuose apsilankę išminčiai taip pat keliavo netuščiomis. Drauge žygiavę šiauliečiai ir praeiviai buvo vaišinami saldžiomis dovanėlėmis. Trijų karalių sekančių paskui žvaigždė lankymasis kiemuose ir namuose tai nuo seno išlikęs paprotys. Dar šio amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais atsirado tradicija persirengus išminčiais, giesmėmis ir dovanomis sveikinti kaimynus. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Pasibaigus didžiosioms metų šventėms gyventojams tikrų galvos skausmu tampa klausimas, ką daryti su namus puošusia žaliaskare. Bendrovė Šiaulių energija jau antrus metus gyventojus kviečia prisijungti prie akcijos ir medelius paversti biokuru. Ta padaryti šiauliečiai galės rytoj ir poryt eglės atnešdami į specialias surinkimo vietas. Nesuspėję to padaryti ar norintys eglutėmis pasidžiaugti ilgiau, jas galės tiesiog palikti prie konteinerių. Visoje šalyje pasibaigus šventėms gyventojai suko galvas, kur padėti namus puošusias kalėdinės eglutes. Šiauliečiai raginami jų nemesti bet kur, o paversti jie šilumą arba kompostu. Šiaulių energija antrus metus iš eilės gyventojus kviečia kalėdinius medelius paversti ekologišku biokuru. Surinktos eglutės virs biokuru ir bus panaudoto Šiaulių termofikacinėje elektrinėje gyventojų namams apšildyti. Akcija vyks rytoj antradienį bei trečiadienį nuo 10 iki 18 valandų. Dainų Lieporių rajonuose bei centrinėje miesto dalyje. Mažųjų šiauliečių atnešusių eglutės laukia saldžios dovanėlės. Ano Šiaulių energijos atstovo pernai taip pat surengus tokią akciją, sulaukta didelio gyventojų susidomėjimo. Pernai per akciją buvo surinktos taip pat eglutės, jos buvo susmulgintos ir pagaminta apie 1,5 tonos biokuro ir iš jų Šiaulių termofikaciniai elektriniai buvo pagaminta apie 4 MWh šilumos energijos, kuri buvo skirta šiauliečių būstams apšildyti.
Supjaustytos ir biokūrui panaudotos bus ne tik šiauliečių namus puošusios žalias karės, bet ir viešuose erdvėse stovėjusios eglės bei šventinių laikotarpių praeivius džiuginės milžiniškas vainikas. Šiauliečiai negalintys eglučių atnešti nurodytomis dienomis į surinkimo vietas ar norintys jomis ilgiau pasidžiaugti, jas gali palikti šalia konteinerių, tačiau nemesti į juos. Penktadienį šiukšlę surinkančios tarnybos kalėdinės eglutės surinks ir nugabens į kompostavimo aikštelę. Kadangi mūsų mieste šią savaitę taip pat bus švenčiamos rusų kalėdos, eglučių paliktų šalia konteinerių surinkimas planuojamas ir kitą savaitę. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tradiciškai po didžiųjų metų švenčių Šiauliuose paskelbti gražiausiai miestą puošia verslininkai. Miesto savivaldybėje apdovanoti jau 14 kartą organizuoto gražiausios kalėdinės vitrinos konkurso nugalėtojai. Apie mėnesį miesto centre šventiškai papuoštas vitrinas vertinusi komisija išrinko 3 prizinių vietų vertus dalyvius. Jau 14 metų mūsų mieste, išlydint didžiasias žiemos šventes, paskelbiamos gražiausios kalėdinės vitrinos. Šiandien tradiciškai apdovanoti 3 prizinių vietų laimėtojai. Vertinimo komisijos atstovai pasakoja visą mėnesį apžiūrinėję miesto centre esančias šventiškai papuoštas parduotuvių, kavinių bei kitų įstaigų fasadų išorėje esančias vitrinas. Vadovautasi jau keletą metų nesikeičiančiais kriterijais. Pretendentai buvo vertinami už originalumą, šventinės nuotaikos pateikimą, estetinį vaizdą dieną ir naktį. Komisijos nariai prisipažįsta, kad nors ypatingais meniniais sprendimais nustebinusių dalyvių ir nebuvo, nudžiugino šiauliečių aktyvumas ir noras pasipuošti patiems bei gražinti miestą paprastomis priemonėmis. Šiek tiek daugiau negu praeitais metais. Praeitais metais buvo labai sudėtinga ir sunku. Na gal išeina kiti į prekybos centrus. O nustebino tai, kad vis dėlto atitolę tokie tokios parduotuvės irgi puošiasi. Vat, pavyzdžiui, kaip vat, viena gėlių parduotuvė suvenyrų priešais prūdelį pasipuošė ir žibino vitriną tiesiog keurą parą. O tas yra labai pagirtina. Trečiaja vieta gražiausios kalėdinės vitrinos konkurse įvertintas grožio salonas Petro Cvirkos gatvėje. Antra vieta atiteko gėlių ir suvenyrų parduotuviai įsikūrusiai kiek atokiau nuo miesto centro. Pirmosios vietos nugalėtojai – kavinė kavos namai. Jos savininko pasakojimu vitrinai papuošti nesamdyti jokie specialistai. Vitrina gražino visas kolektyvas, kiekvienas siūlė savo idėjas. Esą labiausiai norėta sukurti šventinę nuotaiką sau ir miestiečiams. Aišku, ir savo darom, ir miestiečiams labiausiai, nu, kaip atsižvelgiame šito prašymą, kad apsipašvertinos ir patiem jaukiau būtų. Ir norim, kad, ta prasme, paliekam apšėstą vitriną vakarais. Kadangi, kad mūsų bulvaras šiek tiek jaukesnis būtų. Meninė idėja, nu, čia labai ilgai filosofuoti reikėtų. Jeigu rėmas, tai gali būti vartai kažkokie ateitį ir visa kita, nu ir taip toliau. Miesto meras ne tik apdovanojo gražiausios kalėdinės vitrinos konkurso nugalėtojus. Dėmesio ir padėkos sulaukė ir miestui šventinės žalias kares dovanoja šiauliečiai. Viktorija Grušaitė, Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose šurmuliavo tradicinė katalikiška vyskupijos organizuojama šeimų šventė. Šventąsias mišes už šeimą aukojo apskrities kunigai, 3 vyskupai ir apaštalinis nuncijus Lietuvoje. Šiaulių vyskupas apgailestavo, kad net paskelbus šiuos metus šeimos metais, tenka kalbėti ne vien apie darnes šeimas, bet ir apie skirybas. Tūkstančiai Lietuvos šeimų suklaupia maldai už šeimas. Taip prasideda tradicinė nuo 2000-ųjų Šiaulių vyskupijos rengiama šeimų šventė. Tiek jaunimas, tiek vyresnioji karta sako, kad tokia šventė, kur dominuoja tikėjimas, padeda suprasti, kaip saugoti šeimą, kokia ji didelė vertybė. Šita šeimų šventė priverčia kažkiek susimastyti, pagalvoti apie tai, kas pragyventa, apie tai, kas bus, žodžiu, sukaupti jėgas ir kiekvieną dieną iki sekančios šventės galvojam, kad mes vis tik esam kažkiek pakilėti metą. Mums tai reiškia šeimos vienybė. Tiesiog labai džiugu, kad šitokia šventė padaryta ir va, tiesiog ateini pasiklausyti renginio. Nu, katalikiška šeima turi būti, aišku, pirmiausia, 10 dievo įsakymų nebūtinai katalikiška šeima. Turim visi laikytis to 10 dievo įsakymų ir jeigu jų laikysimės, tai ir gyvenimas mūsų bus teisingas. Vienas gražiausių šventės akcentų – santokos įžadų atnaujinimas.
ir kelis dešimtmečius kartu gyvenančios ir neseniai susituokusios poros iš naujo prisiekė. Dėkojo likimui, kad sutiko savo gyvenimo žmogų. Agnė ir Povilas sako, kad santokos įžadų atnaujinimas tai žvilgsnis iš šeimos vertybės. Tas atnaujinimas įžadų ir yra tiesiog prisiminti tai, ką mes esam įsipareigoję vienas kitam, nes toj kasdieninėje rutinoje kartais tą pamirštam. Mūsų santokos įžadų prisiminimas, ką mes esam įsipareigoję vienas kitam ir Dievui. Ir tiesiog, kad nepamirštumėm, kas mes tokie ir dėl ko esam kartu. Šiaulių vyskupas prisimena rengti šventę nusprendęs po kelionės į Romą beveik prieš 15 metų, kai dalyvavo popiežiaus Jono Pauliaus II surengtoje pasaulinėje šeimų šventėje. Šeimoje gyventi tai yra didžiausia laimė. Ir laimingi tie vaikai, kurie turi abu tėvus, kurie gali džiaugtis jų artumoj. Ir kokia nelaimė yra toms šeimoms, kurių gyvenimo laivelis užplaukia ant nuodėmės seklumos ir nekartą sudūžta į nuodėmės uolas. Čia yra skausmas, todėl mes ir meldžiamės už šeimas. Šventas mišes už šeimą saukojo 3 Lietuvos vyskupai ir apaštalinis nuncijus Lietuvoje. Po šventų mišių šeimų šventės dalyviai pakviesti į miuziklo premjerą Don Bosco. Tai pasakojimas apie 19 amžiaus italų kunigą, kuris pasiaukojo, kad išauklėtų šimtus beglobių vaikų. Miuzikle vaidina Lietuvos scenos žvaigždės. Aktorė, kuriai teko kunigo Don Bosco mamos vaidmuo, sako, kad jis labai prasmingas. Tai Don Bosco aš sutikau motiną vaidinti visų pirma dėl to, kad aš jau buvau seniai perskaičiusi biografiją ir truputėlį žinau, kad šita moteris, jinai net atrodo, kad bus paskelbta palaimintaja, jau ruošiasi ją paskelbti. Jinai buvo paprasta kaimo moteris. Ir kai būna tokios kaimo moteris begalinės išminties. Apaštalinis nuncijus šeimoms perdavęs popiežiaus linkėjimus pabrėžė, kad daugiausia gerų žodžių norisi pasakyti seneliams, nes jie neretai yra jaunų šeimų moralinis ramstis, išmintis ir meilės pavyzdys. Tiek šį vakarą žiniose. Netrukus kriminalų rubrika ir vis dar nežiemiškai šiltų bei darganotų orų prognozė. Ačiū, kad domitės. Jaukaus jums vakaro. Septyniasdešimt septynerių metų šiaulietė ligoninėje atsidūrė, kai pavakarė buvo užpulta prie namų laiptinės. Moteriai sutrenktas stuburas, sužeista ranka ir koja. Nukentėjusioji pasakoja, kad vaikinas ją sužalojo norėdamas pagrobti rankinę. Senyvą lazdelę pasiramščiuojančią moterį užpuolikas pargriovė ir vilko šaligatviu. Jisai man griebė už tą rankinuką, bet kadangi jis buvo apviniuotas ant sikestos, tai jis mane vilka. Vilka kaip jau... Aš apvirtau, jis taip vilka ir dar buvau neapvirtus aš, tai tada vienu žodžiu, kaip jis patempė, ir dar tai pastūmė ir aš kritau, žinot, kaip burtelė yra. Iš gulinčios aukos užpuolikas dar pasišaipė ir nubėgo pas draugus. Medikus senutė iškvietė ją gulinčią kieme radę kaimynai. Policijos pareigūnai tuo metu gavo pranešimą ne tik apie šią užpultą moterį. Kad buvo bandyta apiplėšti gretimoje gatvėje, skundėsi ir 60 metė. Netrukus sulaikyti du girti įtariamieji. Buvo gauta informacija, kad vaikinai susėdo į autobusą ir nuvažiavo centro link. Tai buvo centre pradėta žvalgyba centro mikrorajono ir netrukus Ežero gatvėje du įtariamieji buvo sulaikyti. Taip, vienam 18 metų, kitam 16 metų, abu jie buvo lengvai apsvaigę nuo alkoholio. Tiriant nusikaltimus paaiškėjo, kad vienas įtariamųjų, nepilnametis, vaikų globos namų auklėtinis, kuris neva ne kartą draugams prasitarė, kad moteris užpuldinėti su draugužiu nutarė, neturėdami iš ko gerti. Vaikų globos namų auklėtiniai kiti net juokavo, kad kai šitie vaikinai užsimanydavo alaus ar tai pinigų kokiam nors pramogoms, tai jie jų prasimanydavo labai lengvai, atimdami iš kitų žmonių rankinės. Kiek dar žmonių galėjo nukentėti nuo šių įtariamųjų, aiškinasi policija. Plėšimų ir viešosios tvarkos pažeidimų įtariami sėbrai uždaryti į areštinę. Už viešosios tvarkos pažeidimą nepilnamečiui gresia iki 2 metų nelaisvės. 18-metis galimai sužalojęs ir apiplėšęs šią senutę gali būti nuteistas 6 metams nelaisvės.
Orai šią savaitę vis dar labiau primins vėlyvą rudenį nei įpusėjusią žiemą. Sinoptikai prognozuoja daug lietaus, darganos ir neįprastai šiltą temperatūrą. Šiąnakt bus apie 3 laipsnius šilumos, palis. Lietus nesiliaus nei antradienį ryte, nei dieną. Rims gal tik vakarop. Rytoj temperatūra pakils iki 7 laipsnių. Bus debesuota, pūs gūsingas pietvakarių krypties vėjas.